Sveiki, draugai. Pradedam naują vlogą. Užrakinsiu mašinėlę. Atvažiavom pasimėgauti... SPA malonumais. SPA malonumais, tai va. Už visai neblogą kainą. Ir galvojam, išbandysim. Palangoj, o kaip ten bus, pamatysim. Kur ta vasara? Kur ta vasara? Kur ta saulė? Ten, kur Palanga. Jo. Nu, žingsniuoji kažkur tai pro gražius vartelius. Ir įeinam į gražius, pasitinka graži patrovė, sėkė. Va, mano žmonelė. Ir žiūrim, ką mes čia turim. Vau. Jo, krava. Tu buvai grįnė, o žinai į sauną. Karšta. Na gerai, iki. Va, pirkinamės, mėgaujamės. Ir kad dar neužmiršau, noriu pratesti jį. Aha, taigi va. Ir vėl kaip sakyta, vėl mes vieni. Ir mes mėgaujamės. Ir jūs atsilankyti čia, tikrai gerai. Kur žmona pasislėpė, nu tai žinau. A, žiūrėk, jinai nori pasideginti. Aha. Vasara, vasara, jau norisi vasaro sėlė. Pitausime. Jums gėrimo. Tai ačiū. Prašau. Maistas patiektas. Na tikrai. Nu ir pažiūrėsime, koks pirmas kąsnis. Ir skanu. Taigi, valgom. Aš norėjau irgi pakliūti į kadrą, pas mane žuvytė, irgi noriu tą. Šitą vlogą baigėme, jisai trumpas, bet pasilgo vasaros, greičiau jį, aišku, dar pavasarį reikės, bet aš manau, jis artėja. Iki pasimatymo!